Labas Kestuti, labas Asta. Man tai labas. Mantas nepasiduoda. Galvok man tai, kad ateisiu kažkokią idėją, kad ateiti su kažkokia vizija, arba bent jau labas visiems, smagu, kiek jūsų čia, taip greit jungitės. Iškart prie, žinot, jeigu norisi prie arbatėlės pakalbėti apie nieką, kaip ten kokia nors Eurovizija arba kažkas, tai jūs ne pagal adresą, manau, nėra blogai, be abejo, kiekvienam savo, bet čia vis tik išnekam apie tai, kas susijęs su mūsų laimė. Taigi, sekmadienis, su jumis Evgenijus, jūs su manim, labas ir sveiki visiems. Ir čia pradėjau kalbėti su Mantu. Noriu pasakyti tai, kad mes turime, mes dažnai norime prisijungti prie kažko, būti su kažkom ir sakom, kom aš galiu būti naudingas, tai yra netinkamas toks būdas. Reikia bent jau įsiaiškinti, ko aš noriu. Ir nereikia būti tokio savanaudiškumo ir kad pasakys, kad tu čia atėjai, ko tu nori. Pranktinka žmogus supras. Ką tai reiškia? Kai žmonės, tie didesni už jūs, žino, ko jūs norite, jie žino, kur jūs panaudoti. Todėl iš karto insightas, iš karto toks suvokimas ir valykite tos tarakonus, kurie reikalauja kažko tai iš jūsų, kad jūs atitiktumėt, žinotumėt, vat jeigu, ne, jūs pirmas žingsnis įsiaiškinti, ko aš pats noriu. Ir tada žmonės jums padės, net artimi jūsų padės. Net artimi padės. Taigi, okei, taip, labas visiems. Jo, man tas parašė tai faktas, okei, puiku. Gerai, dar lūptelnam, kol prisijungs visi. Kol jungiasi visi šiek tiek, parašykite, kaip sekėsi, kaip praėjo šią savaitę, ar ant kiek procentų esate patenkinti savimi, kiek padarėt, kiek jautytės laimingi, kiek buvot naudingi, kiek uždirbot, kiek pasikeitėt, kiek paprotingėjot. Per šią savaitę žinote, kad jūs esate čia, jeigu jūs esate čia ir žiūrite mane, tai viskas, kas lemia mūsų progresą. Taigi, parašykite iš jūs, kiek procentų jūs iš šimto, kiek galėjote pagal savo nuojautą. Čia nereikia kažkokių algoritmų, matavimų ar ten kažkokių tai profesionalų, kurie pamatuotų jūsų gyvenimą. Jūsų gyvenimą turit matuoti, testuoti, keisti tik patys jūs. Todėl aš irgi pagalvosiu, kiek aš per šią savaitę iš 100% padariau. Reikia būti labai sąžiningu savo, su savimi. Ne svajonė, kad aš galėjau, o tiesiog realybė. Realybė. Manau, apie 70, tai manau, kad labai geras rodiklis. Nes iš karto, kas čia parašė, mačiau, 100, jau dingo komentaras. Draugai, jeigu 100, tai arba pas jūs maži reikalavimai savo. Arba jūs nesat sąžiningi. Vėlgi, čia mano nuomonė subjektyviai, bla bla bla. Tiesiog aš praktikoje susiduriu su tom, nes 100 tai yra, nežinau, dievo lygis iš esmės. Ir tu aš sakau, net kai 80, jeigu padarai, tai čia jau aukštas pilotažas. Bet tam reikia būti labai skaidrių, labai sąžiningų su savimi. Ir tik tai su savimi. O jums ačiū, kad jūs ant tiek esat asmenybės, ant tiek švarus, ant tiek stiprus, kad jūs nebijote rašyti viešai. Jūs įsivaizduojat, kiek milijonų milijardų žmonių bijotų čia rašyti. Sakytų, o ko čia dabar turiu rašyti? Oi, koks čia kieno reikalas? Tai yra baimė. Baimė savo pirmiausia pripažinti tokį dalyką. Man Jolė rašo, jau taip, jau kai visada konkretinį, Jolė labas. Gerai. Tikiuosi, pasimatysim, būsiu ir to ofise. Tikiuosi, galėti eiti, pabendrausim. Pamedituosim, kai aš sakau. Okei, 20, 30 įvairiai. Šaunoliai, tai tiesiog pirmas žingsnis visgi, sakau, pripažinti savo, kiek yra, iš to, kiek aš norėčiau. Toliau, dėl kokių priežasčių aš nepadariau, nevykdžiau plano, nesilaikiau plano,
Būna įvairių dalykų. Ir ką aš darysiu kitą savaitę, kad būtų tai, ką aš noriu. Atrodo, skamba nesudėtingai. Iš tikrųjų, nėra sudėtingai. Bet problema žmonių gyvenime yra tai, kad jiem nekoreguoja. Ir viskas, kur mes atsidurim su laiku, toj tamsioj liūdnoj vietoj, dažniausiai, nu dažnai būna taip, kad praeina tie metai, ir tau 60, tu galvoji, Dieve mano, aš nemačiau pasaulio, aš atidaviau laiką kažkam, kažkas karjerai, kažkas vaikam, kažkas šeimai, kažkas, nu nežinau, dar, nesvarbu, bet tiesiog, čia irgi, aš jums šiandien pasakosiu savo vertybės, bus labai įdomi laida, kalbėsiu apie meilę, pakvieskit, pasidalinkite kitus, parašykite net, Evgenijus šiandien kalbės apie meilę. Kaip surasti tą žmogų darbą vat, per meilę ir kas yra protas. Tai yra mylėti proto ar jo emociškai. Toliau kalbėsiu apie pagrindinės vertybės, kurias propaguoju, kurias neišvengiamai yra, kas lanko mano mokymus, kas mokinasi čia. Taip pat mano naujam projekte, taip pat tos vertybės bus iškeltos į, nežinau, į, kaip čia pasakyti, į pirmą vietą. Kas nesilaikys tų vertybių iškris. Ir ką aš dar pakalbėsiu šiandien. Nu, manau, kad ir taip jau bus pakankamai valandą. Taigi, pasidalinkite draugai, parašykite, kad bus aš paaiškinsiu keletą vertybių, ką jos reiškia, ant kiek jos padeda gyventi, tai labai plati tema, bet galima tai suprasti ir tai iš tikrųjų keičia mūsų gyvenimą. Taigi, grįžtant, kodėl dažnas atsiduria toj vietoj, kur yra metams bėgant, kuris nenorėtų būti, gyvena ne taip, kaip nori. Be abejo, nu, galima rasti ir iš tikrųjų laimingų akimirkų, ir viskas nu, puiku, ir gerai, šeima, karjera, darbas, daug nueita, daug padaryta, daug uždirbta, daug išleista, daug patirta gerų akimirkų, tai niekas neneigia. Bet visgi, žiūrėjai statistika, 95% nėra patenkinti taip, kaip gyvena. Tai, ir va čia ir yra problema, tai, kad mes nustumėm problemas, lavinimą savo, balansą, pusiausvyrą, tikime, kad kažkada vėliau bus gerai, tikime, kažkai turime lūkesčių. Ir taip aš kaip ir pasakiau jums, pamatuoti save procentalį, tai vat tik šitas paprastas instrumentas garantuotai jūs po 3-5 metų atvesit tokį gyvenimą, jūs sakysit, nu jūs gyvensit, jūsų aplinkiniai tiesiog stebėsis, kaip jūs gyvenat gerai. Tai yra neišvengiamai. Jeigu jūs bent kas savaitę atliksite tokį dalyką, ne taip testosite, tingėsite, bet bent jau po 1-2 procentus gerinsit. Tai, ir čia kaip, žinot, kaip sportas. Pavyzdžiui, ateiti į sporto salę, kai tu jau plus 50 kg, yra labai pavėluota. Laikytis dietos, kaip pas tave jau streikuoja ten, nežinau, organai, tai yra labai labai uždelsta. Ir todėl yra labai kvaila, ką mus mokina, ką mums sako, tai jau taip gerai atrodo, tu jaunas, pažiūrėk pas tave, ar taip genetika, gerai tokį pasiteisim. Ir tada mes valgom, net nevalgom, edam bet ką. Alkoholis, nesportuojam, nelavinam save, atrodo, ką aš susitvarkysiu. Bet atina krizė ir matom, kad reikėjo kitaip gyventi. Ir paskui tenka keisti gyvenimą iš pagrindų. Iš 180 laipsnių kampų turi apsisukti, tai yra skaudų, tai yra skirybos, tai yra lygos, tai yra bankrotai, tai yra depresijos. Tai dabar, draugai, ką mes ten eisim? Kodėl mes ten eisim? Mes ten eisim. Mes eisim vis geresnį gyvenimą, o ne į lūkestį, kad galbūt bus gerai. Taip pat mes temsim kitus, kur aplinkui. Savo pavyzdžiui. Nu, aš to tikiu, aš tikiu, todėl aš vedu tas laidas, todėl aš tiek duodu turinio į, nu, for free, nemokamai to turinio, to pamąstymo, to, kad aš matau tame labai didelį prasmę. Ir man, nu, ir aš kur džiaugsmo suteikia, nedaryčiau, kas man nepatinka. Nekalbėčiau to, ko netikiu, bet nes aš tikiu, kad jūs jau pasikeisit kažkiek. Jūs padėsite kitiem pasikeisti. Ir viskas taip prasideda paprastai. Ok, gerai. Manau, kad jau dauguma prisijungia. Na, jeigu ką, pasidalinkite. Ir galim važiuoti. O, kok visokių širdučių, net nemačiau ten ir gilyčių kažkokių. Ir taip toliau. Ačiū. Spauskit like, spauskit pasidalintis, jeigu manote, kad tai pravers jūsų Facebook'o draugam. Ačiū jums. Nu, iš tikrųjų, man tai daug reiškia. Nereikia to sakyti, aš kitaip čia nebūčiau. Taigi, šiandien buvom su žmona, vaikščiom, nu, atidavė duoklę tą, žinot, santykį polsį, tikiuosi negirdė, nes aš norėčiau dirbti, bet nu, visgi reikia tą balansą. O, ir apie balansą šiandien pakalbėsiu, bet čia jau bus apie vertybę. Vertybė skambės taip, kad viskas svarbu. Aš tas formuoju vertybės ir toje įmonėje kompanijoje bus visos vertybės. Nežinau, kai bus 30, 50, 100, nežinau, bet jos bus. Jos jau yra, mes jau jas patruput, kad dirbam, aišku, aš daugiausia, bet
mes kalbėjome apie tai, kad nu, dažnai, tarkim, tėvai, nu, jiem atrodo, kad taip yra geriau, pavyzdžiui, kalba vaikam, paaugliam, suaugusim net vaikam, kad nu, tu nežiūrėk tą aistrą, vat mes ten, pavyzdžiui, ten anaistros apsiženėm, arba vat ten kas nors dar kokį patirtį turėjo, tai yra aistra, nu, kiti net vadina aistrą meilė, nu, ne, meilė ne tai. Aistra tai, kad tu gauni, tiesiog toks prisirišimas kaip narkomanija, o meilė tai, kad tu nori duoti. Tai yra tu turi energijos atlaikyti tą žmogų, padėti jam, rūpinti, stumti, ten ir taip toliau. Aš viską labai logiškai paaiškinsiu ir jeigu kažkas sakys, ne, taip nėra, parašykite, argumentuokite. Okay? Protas, aistra, meilė. Čia mes kalbame apie santykių. Apie santykius. Taigi, aistra, mes suprantam, kažkas nori tų aistros, sako, aš turiu jausti, aš ten, bijau, perginu, širdis daužus, taip toliau. Tai pasibaigs. Nes tai yra tik aistra. Nu, nežinau, patirti čia nepasirinksi, patirsiu aistrą ar ne, čia negali pasirinkti. Tik tai gali pasirinkti, ką patirti. Taigi, aistrą atmetam. Dabar yra meilė ir protas. Protas, kas yra protas? Nu, galim paimti moterį, galbūt, nežinau, lengviau man kažkaip apie moterį kalbėti. Tarkim, moteris, vat, geras vyras, turtingas ten, likti net padarus. Nu, sako, aš nemyliu jo. Nu, bet tai tau bus geras gyvenimas, taip toliau. Kiek yra laimingų tokių santokų? Nu, kur laimingų? Ne kur kančia, meilužiai ten ir taip toliau, o nu, laimingų visą gyvenimą, ne 2 metus, 3 ar 5. Todėl, kad tai yra proto pasirinkimas. Pasakysiu, kodėl reikia rinktis meilę, tai yra meilė. Ir kur būna, kad pasirenka, pavyzdžiui, gal neturtinga ir taip toliau, bet žmogus daugiau laimingesnis. Pasakysiu, meilė tai yra energija. Nu, jūs suprantate, jeigu sakau, myliu, nu ir kas pas tave myli? Akis, ausis, kas myli, nu kur ta meilė? Ir nieks nežino, todėl tai yra energija. Energija, kuri gauni iš kito žmogaus. Nes į šitą žmogų žiūri jauti meilį, į šitą žiūri nevyti. Tai dabar, aiškia, tas žmogus tavyje sugeneruoja, tau duoda, tu jį gražini, sakai, einam, aš tau gėlių padovanos, einam, aš tau pasipiršiu ir taip toliau. Tai yra, va, taip yra. Ir moteris taip pat, sako, tavim nori rūpintis, tave atlaikyti, tave palaikyti, tau padėti. Tai irgi taip pat, tai yra meilė. Dabar duosiu jums paprastą loginį tokį dalyką. Nu, pagalvokite, nu tai, a kokiu, bet jūsų tokiu pateisinimu. Nu, pagalvokite, tai moteris būna su alkoholikais, kurie mušeikos ten, taip toliau, ir būna, kodėl? Kažkas, kai jis silpna, negali išeiti. Ne. Yra meilė. Tiesiog nežino, kaip koreguoti santykius, nėra mokymų, aš va daug sukūręs apie santykius mokymus, nelabai dažnai apie tai kalbu. Nežino, kaip jį sukoreguoti, bet gali atlaikyti, nes meilė duoda jėgą atlaikyti. Duoda jėgą atlaikyti kitą žmogų. Nors jis gal problematiškas ir netikė ten džiaugsmo, nesirūpina nieko ir vat myliu. Ten kažkas sakys prisirišimą ir taip toliau. Aš kalbu apie bazinę energiją. Aišku, ten atsiranda daug visokių dalykų, bet iš esmės yra meilė. Nes kitas žmogus taip leistų savo daryti, ta moteris nesekundės, neleistų taip su savimi elgtis. Nes ta žmogus pas ją negeneruoja meilės, o meilė energija, kuri sugeba atlaikyti, tai yra jėga. Dabar imam dar kitaip, aš turiu įtikinti jūs, kad aš teisus. Jeigu taip galime pasakyti. Jeigu jūs mylit veiklą, jūs galite dirbti dieną naktį, savaitgėlį, šeštadienį, be pinigų, be uždarbę, ne? O jeigu jūs nemylit veiklos, jūs net už pinigus keičia tos darbus. Net sakot, nereikia, man nenoriu. Todėl, kad nėra. Ir todėl bazinė, kai kalba visi, kai mystikai, ta pas, našokas, ta nėda, būda, Kristus, ta meilė, meilė. Bet labai sunku tai, kai kalba, likti kaip jauti, kad kažkokia taip yra logika tame. Bet kaip jie pritaikyti gyvenime, o aš mėgstu viską taip, žinot, pritaikyti, kad tai būtų realu. Todėl, vat, realus pritaikymas būtent ir visiems patarimas, kad ieškokite tą, ką mylit. Nes jūs nepatemsit atlaikyti. Nesvarbu, kad ten darbas ten lengvas, daug mokų ir taip toliau, bet jeigu jūs neturėsite viduje meilės, tai yra tos jėgos energijos, jūs nepatemsite tame darbe dirbti. Nesimkit verslo, jeigu jūs nemylit pačio verslo kaip verslo. Jeigu jūs mylit ten pinigus ar dar kažkur sėkmę, jūs nepatemsit. Tiesiog mesite tai. Taip pat neprasidėkite su žmogum, kurį nemylit. Kodėl? Nes jūs nepatemsit. Pinigai, šlovė, turtas, nežinau, dar ką nors, nu, jūs nepatemsit. Ir jūs stebėsis visi, ir yra tokių pastovi ir bus turbūt visą gyvenimą žmonijos istorijai, moterų, ar, nu, dažniausiai tai būna, ne, kad ko tu įsiskyri, taigi viskas, o aš nemyliu, aš negaliu būti, aš tiesiog tai yra, neturiu jėgos būti, atrodo, gi neblogas žmogus ir geras ir viskas, okay.
net idealiom sąlygom, nu, ką mus mokina, kad svarbiausiai garantuotas ateitys, pasirūpinta viskom, net tokiose sąlygose negali. Kai mums kita moterį, kur tinginys, pijokas, ten huliganas, mušeika, ten nesirūpina ir jinai sugeba su juo susitvarkyti. Ir čia yra labai svarbu šitas dalykas, suvokimui, jūsų ateičiai. Dabar vėlgi aš nepateisinu nieko ir neskatinu nieko. Aš tiesiog, aš noriu, kad jūs suprastumėt. Kad jūs suprastumėt, kad va, tas mąstymas pas jūs, va, jisai, būtų, kad jūs apsvarstytumėt, apmastytumėt mano žodžius. Todėl, kad tai labai svarbu. Ir aš visiems linkiu, kad pirmas dalykas, jūs visada turėtumėt aplinkoje viskas tai, kas jums suteikia energijos. Aš dabar tą kuriu, tą bandau padaryti ir man čia labai didelis procentas man gaunasi. Labai didelis procentas, manau, kad ten 90%. 95%. Tai yra, čia labai rimtas dalykas, paklausykit mane. Aplink jūs viskas, kas vyksta, viskas, visa aplinka jūsų, jums arba duoda energijos ir jūs susikraunat, arba atima energiją. Nu, logiška. Ką reiškia tai? Nu, pavyzdžiui, jūs grįžtate būtų ten dulkės, voratinkliai, taip toliau, ir jūs demotivuojate, sakykime, ne? Arba grįžtate namo, ten švaru, gražus namai, sakai, taip gera namuose, jums suteikia energiją. Jūs sutinkat su ten draugė, draugų ir taip toliau, ir jis ten skundžiasi, taip toliau, jūs pabendraujat ir galvojat, Dieve mano, Jėzau, kaip pavargo, einu palsėti. Jūsų energija nutekėjo, atėmė iš jūs, paėmė jūsų energiją. Sutinkat su pozityviu draugų, draugė, ten, nežinau, bet kom, sakau, wow, jėga, fainai, nuotykiai, čia buvo problema, bet įsprendžiau. Sakau, nu geras, net taip šiaip geriau gyventi. Ir tai liečia viską, darbas. Atlyginimas, kurį perėdė kortelę galė mėnesį, jis motyvuoja ar demotyvuoja. Automobilis, aplinka, žmonės, tai yra viskas. Ir mes galim pasiekti kiekvienas, aš manau, kad mes privalome, pasiekti taip, kad tai būtų viskas, kas suteikia energijos. Tai kelias, tą reikia sukurti. Neišėjus taip, viens, du, trys atsidur. Čia ir aš keičiuosi, nes daug dalykų yra nustabių ir gerų, bet aš manau, kad jie blogai. Nu, tarkim, tinginių sporto salė, tai labai blogas dalykas. Kaip čia pasakyti lietuviškai, tas, kuris mėgsta apsivalgyti, persivalgyti, turi viršsvarį, nu, kaip sakant, maisto narkomanas, jam dieta yra labai baisus dalykas. Žmogų, kuris, nežinau, nenori augti, progresuoti, mėgsta teisintis, jam baisus dalykas priimti atsakomybę, būti sąžiningus su savimi. Ne visada tai, kas jums dabar galbūt bloga, iš tikrųjų, ateityje bus taip pat. Gal tai taps gėriu. Bet pats principas yra toksai, kad mes turime stengtis, jeigu mes norim būti laimingi, turėti daug energijos, kad mūsų aplinkui viskas motyvuotų, suteiktų. Tai ne pagėros, tai ne tai, kad koks tu fainas, ne taip toliau. Tiesiog žmonės motyvuoti, laimingi, akis žyba, pastatai gražus, gražios gatvės, maistas sveikas, skanus, kuris duoda mūsų energijos. Ten, nu, viskas gražu, aš gražus, nežinau, jo, pažiūri veidrodį, grįžtu, ten namo man patinka tas, kur aš, vieta, kur aš gyvenu. Tai yra siekėmybė. Sakau, aš labai arti, nu, sakykime, 100%. Labai arti. Labai, aš net dabar bandau kažkur, nu, labai arti tiesiog. Tai kosmosas, bet aš prie to jau ne vienus metus. Jeigu jūs irgi eisite, tiesiog jūsų gyvenimas, nu, jis negali būti blogas. Nes jūs viskas motyvuoja, jūs visur gaunat energiją. Jūs išeinate į gatvę, jums smagu. Jūs pažiūrėt pro langą, jums smagu. Jūs grįžtate namo, kaifas. Jūs ateinat į ofisą, ten į darbą, jėga, norit, visur nori eiti. Žinot, kaip sako, kai esi name, nori į darbą, o kai darbe, nori namo, nu, va, toks dalykas, žinot. Tai va čia toks panašiai, ne? Todėl apsvarstykite irgi tokį čia, daugiau kaip instrumentas, vėlgi, nu, gerinti savo gyvenimą. Ok. Taip. Ok. A, dar vat, nu gerai, galim pradėti nuo vertybių, jums bus labai įdomu paklausyti, nes aš pradėsiu tokio klausimą. Mhm. Gerai, Šarūnas sako, pasveikink Žalgirį. Sveikinu Žalgirį. Nu va, Vilma rašo apie situaciją iš moteriškos pozicijos, kad vat, susidūrė situacija, kad vyro labai patinku, tai yra tu jam sugeneruoji. Emocijos, energijos, ne? O jis tau ne. Ir vat toks dalykas, bet vat sakytum, va Vilma galėtų, bet jis galbūt padarus, geras, toks rimtas, ir reikia tada su jo būti. Neišbūsi tiesiog. Ir labai šaunuolė, kad pasakai, kad negalim būti kartu. Tai yra savo padėjai ir jam padėjai. Jis yra savo žmogų, tu rasi aišku savo.
Super. Justina užduoda tokį praktinį klausimą. Kaip mane pasiduoti žmonėms, kurie nori tave nuteikti tave blogom mintim? Nu, žiūrėkite, nu, rytu aš nežinau, ar čia atsisuki į kairę, į antrą pusę ir tave blogai nuteikia. Justina, nu, aš juokauju, bet keisti tos žmonės. Keisti. Jeigu tai darbovietė, keisti darbovietė. Jeigu tai, nu, nežinau, matot, čia koks dalykas yra. Jeigu jūs labai, labai norite augti, jūs labai norite realizuoti savo potencialą, suprasti šiame gyvenime, ką jūs norite, jūs turite labai griežti būti. Griežti ne tik tai savo, bet ir kitiem. Nes net jūsų giminės gali jūs demotivuoti. Gali nesuteikti geros energijos. Net ir jūsų giminės. Ir jūs mažinat bendravimą. Jūs juos mylit, bet jūs net galite, jūs einat prieš Dievą, kai jūs leidžiat save, niekinti save, gadinti nuotaiką, kai jūs apkalba, kai jūs pabendraujat, jūs supaprastėja, jis yra diena prasta. Jūs einat prieš Dievą, aš taip pat. Aš irgi galvodau, kad aš kaip tik geras, jeigu aš pabūnu su to, kas man sugadina nuotaiką, arba ten mano komandos narys blogai dirba, nu tai ką padarysi, bet čia yra absurdas. Mes taip ir trukdom jiems augti, nes jie nesupranta, ką jie blogai daro. Ir savo. Tai čia yra, nu, čia nuodėmė, o ne ten, kur kažkur aš. Nu, tai va čia yra nuodėmė, todėl Justina ir visi duokit savo laiko, bet turėkite strategiją, kad mano gyvenime nebeliks tų žmonių, kurie mane demotyvuoja. Tai yra, kurie atima iš manęs energiją, neužkrauna manęs. Ir laiku bėgant, kadangi yra strategija, yra planas, jūs po truputuką išeinat. Tai va aš ir kuriu dabar tokį projektą, ne tai, kad kuriu jau ten 40 žmonių yra. Jame jau prisijungusiu. Gal jau daugiau, nežinau, ar to ofise žiūrėsim. Tikiuosi daugiau bus. Kur nebebūsiu tokių, kas demotyvuoja. Tiesiog bus labai griežtai, turės visi reikalų su manimi. Jeigu kažkas pasakys, manimi pasirūpino, aš negavau atsakymus, aš negavau problemų sprendimo, aš kreipiausi į savo lyderį ir jis ten nekėlė telefono ar netrašė. To nebebus. Nes mes žmonės turime rūpytis vieni kitais. Nes neturime daryti už kitą, bet mes turime padėti. Didesni, mažesniems. Tai va čia yra esmė. Ir aš visada, nu, ne visada, o ilgai laiką ieškojau, kaip tai padaryti. Prieš 5 metus pamačiau, kaip. Bet tada aš, nu, nebūčiau padaręs to. Dabar, kai yra didžiulė bendruomenė, yra daug jūsų, aš galiu tą padaryti. Ir, nu, aš jau darau. Taip, kaip taip tapti komunikabilesnė? Manau, kad per dažnai daug ką nutyliu, ką reikėtų pasakyti. Nu, žinokit, pasakysiu iš patirties, nes man dažnai kreipiasi žmonės ir, nu, paimkim moterį. Vat paimsiu, duosiu pavyzdį, aš mėgstu mokinti mąstyti. Vat Kristina pati suprastų apie tai, kad aš nenagrinėčiau ją tokią problemą jos, o kad jis suprastų, ką aš turiu minėti, aš labai vat mėgstu, kodėl, nes tai išlaisvina jūs. Jums nereikia ateiti paklausti pas kažką atsakymą ir tada sakyti, ura, valio, ir aš einu daryti. O tiesiog kad jūs žinotumėt viską patys. Taigi, pavyzdžiui, ateina moteris ir sako, aš per daug jautri. Sako, kaip man Evgeniu atsikratyti to jautrumo? Aš ten, nežinau, pažiūri filmą, apsiverkiu, dar kažkur. Ir sako, nu, kaip man atsikratyti to jautrumo? Sako, tu absoliučiai klysti, tu nereikia atsikratyti jokio jautrumo. Jis sako, kaip, tai čia, kas čia per gyvenimas? Sako, pas tave nėra stiprybės. O, mes dažnai ne ten ieškom. Ir čia aš visą šitą suvokiu, praeidamas visus, išanalizuodamas, suvokdamas, įsisamdamas visatos dėsnius. Yra kaip yra balansas, pusiausvyra, ne? Evoliucijos dėsnis, laikiškumo, eiliškumo, karminis ir taip toliau, sąryšiai dėsnis. Jie visi mano savygdos ABC. Tiesa, o apie kainas reikės pasakyti. Va šitą reikia, iš ko virginio nėra šeima. Nes nuo kitos, nuo pirmadienio jau, nuo šiandien jau viskas, jau kainos yra visų vienodos, nebus jokių akcijų, atrakcijų, iš ankstinio registracijos, 50% nuolaidos nieko nebus. Viskas. Didžiausia nuolaida bus 10%, kokią galite gauti. Ir 20 trumpalaikė per tokį webinarą. Vat išgaudysit ir per vieną dieną, jeigu nupirksit viskas. Nes aš sukūriu naują sistemą, kur nebus tokio dalyko. Tiesiog viskas. Taigi, Kristina atsakinėjo toliau. Virginijau, parašyk paskui, man primink, aš matau, kad Skype gal parašėjai. Draugai, nebijokite, aš šiandien viską atsakysiu, nes pasiruošęs šiandien daugiau biškį laiko su jumis praleisti, truputuką daugiau. Taip. Taip. Taigi, Kristina, gali būti toks dalykas, kad ta komunikacija,
kurias nori išmokti, nebūtinai taip tiesiogiai susiję, kaip tu nori. Gal su ją ir gerai, gal tavo psichotipas yra toks nekalbus. Mes dažnai norim iš savęs to, ko mums nereikia, nepriklauso. Nu čia kaip aš norėčiau būti, žinot, vat yra santykiuose taip. Moteris visada nori iš vyro, kad jis būtų kaip jinai. Nu, būk švelnesnis, supras, rūpestingas, bet tai jinai tokia yra. Ir jinai, nu, automatu, net nespecialiai. Ir jinai bando sulaužyti vyriškumą, ar kitom pavyksta. Vyras, ypatingai tai būna kai tėtis, jis bando iš moters padaryti vyrą, tai yra būk logiška, atkakli, čia siek, čia nepriklausyk nuo nieko, čia pati viską. Ir bando laužyti ją padaryti kaip jisai. Bet čia jisai toksai. Ir čia aš kalbu, kad suprastumėt palyginimą, kad jeigu jūs, tarkim, mažiau tą komunikaciją, galbūt jūs net nereikia, tai toliau jūs save reikalaujat, kad aš turiu kalbėti kaip šitas žmogus, kaip tas, kaip kitas, gal kaip Jevgenijus. O gal jums nereikia? Iš kur jūs ištraukėt, kad reikia to? Pirmas klausimas. Antras klausimas, jeigu jūs adekvačiai suvokėt, kad va tai, jeigu aš išmoksiu, tada aš galėsiu ten pristatyti geriau kokybiškų projektus, aš ten surasiu naujų partnerių, nu tarkim. Viskas, okei, tada į komunikacijos, ten oratorystės kursus ir lavinant save. Simple. Bet sakau, dažnai būna, vat kaip aš pasakau, kad ateina žmogus, sako, aš ten per jautri. Na, pasirodo, trūksta stiprybės. Jeigu, pavyzdžiui, nežinau, ten koks nors per silpna, trūksta galbūt dar kažko ryšto. Būna kartais, kad viskas gerai su tom, su to jautrumu, jautrumas turi būti. Kodėl aš tai žinojau, kodėl aš tai padariau pavyzdį. Nes aš, kaip vyras, ir mes tokie vyrai neverkia, vyrai ten nesiprašinėja, taip toliau, aš išaugau irgi ant to. Ir aš labai daug dirbau su savo jautrumu, su tą empatiją, prieimimu, supratimu kitų žmonių, labai daug, todėl žinau, ką tai reiškia. O mane bandė laužyti taip, kad tu, nu, aš dvasinius tos visus praėjau, tos kliskelius, visus guru, visas praktikas, visą tai. Ir man sakyto, tu per ryštingas, tu per toks, gyvenimas džiaugiasi, sėdėk va toks, būk, tu per daug, nu. Nu, mane visą laiką bandė slopyti, aš galvoju, kame problemą. O pasakyti, nereikia mane slopyti, mane reikia subalansuoti. Tai yra, vat, empatija, jautrumo, užuojauta, vat visus tuos dalykus manyje jų truko. Nu, truko. Nereikia atsisakyti ryšto, drąsos, ten ir taip toliau, visų dalykų. O žmonės nesupranta, ir jie daro tokius dalykus, ir taip sužaloja jūs. Nu, ir mane bandė, nu, tai aišku, sužaloja, bet aš čia nekaltinu jos, čia mano problema, kad aš leidusiu. Tai va, todėl, Kristina, toks atsakymas, nu, ir visiems kitiem tikiuosi irgi pravertė, kitaip pažiūrėkite savo gyvenimą. Taip. Visus klausimus, draugai, nesakysiu, žiūrėsiu, kad kokie platesni, nes noriu papasakoti visgi danešti, ką noriu. Okay. Nu, va, Nyda užduotų tokį paprastą gyvenimišką klausimą. Vat, noriu palikti draugą, nežino, kaip išeiti. Nyda, viskas labai paprasta. Mums sunku atiduoti, nieko negaunat. Todėl visada yra lengviau pakeisti. Aišku, tai atrodo, kad nu, nelabai sąžininga kitu atžvilgiu. Būsiu su, tarkim, vyru, kol nesurasiu kitą. Nu, toks šiek tiek, ne šiek tiek, konkrečiai veidmainystė ir apgaulė, todėl vat, Nyda labai gerai sako. Bet suprantat, ne, aš principą papasakoju. Baisu palikti darbą, bet jeigu naujas darbas yra ir su didesniu atlyginimu, visiškai nebais. Jeigu baisu palikti ten santykius nuo antrą pusę, jeigu jau ten yra kas nors įsimylėjęs į jūs, visiškai nebais. Galite ten slaugimus susikrauti ir išvykti. Čia yra problema. Ir taip kaip vaikus, vat aš vaikų ūkdymų irgi kursų sukūręs, mano e-shop'e galite pažiūrėti. Irgi taip pat, mes vaikų ten nevalgyk to, o ką valgyt, kur alternatyva, kur į ką keičiam. Ir todėl mes turim visada kažką į kažką keisti. Taip yra, nes kaip iš mūsų norime atimti, nu mes, todėl čia principinis dalykas į ką. Dabar vėlgi, jeigu jūs, aš dabar irgi noriu labai svarbų dalyką pasakyti, ką žmonės praeina, nebūtina keisti tą patį į tą patį. Nu, galimas variantas, tarkim, jūs norite išėti iš darbo, bet keičiate jį ne į kitą darbą, o į verslą. Arba į kokią piligriminę kelionę po Indiją 2 metams. Suprantat? Jūs tai motyvuos ir jūs išeisit, nu, išeis be nieko. Taip pat va čia, jeigu, pavyzdžiui, yra pora ir sako, aš noriu palikti jį, baimė ir dėl to, kas bus. Aš bijau ne, kad jo nebus, o kas bus po to, nu, vat, kas bus. O, pavyzdžiui, užsimsiu savijūdą. Ten, kur nors pradėsiu, pusę metų kokius kursus pradėsiu. Tai yra, jūs pakeisite tą būtį, nereikia tiesiogiai keisti. Nu, žinot, galite pakeisti vyrą į, nežinau, karjerą. Aš čia vedu specialiai prie vienos temos labai svarbios. Todėl, suprantat, kaip yra. Toliau.
Mane žmonės, va čia aš pradėsiu nuo... Gerai, pažiūrėjau dar komentarą. Taip. Nu, Karina užduoda tokį sunkų klausimą. Reikia nutraukti santykius su vyru, kartu 12 metų, bet jau jausmų nėra ir taip toliau. Nu, lieka tik prisirišimas. Nu, pirmas dalykas, aišku, nu, niekas negali pasakyti ar nutraukti. Čia būtų nesažininga sakyti jums, ką daryti. Galima tik tai, nu, sakykime, pasakyčiau, kaip aš daryčiau. Bet, nu, čia irgi toksai gaunasi vos ne, kad aš esu pačios vietoje ir vat... todėl... čia... Supraskite, kad santykiai evoliucionuoja ir niekada nebus, kaip buvo pirmus metus, kaip antrus, trečius, jie evoliucionuoja. Ar mes pasiryžę tą evoliuciją, kad iš tikrųjų nebus ten tiek įvosmų, bet bus gal kažkas kito, supratimas, bendras. Aš dabar neimu Karina, kaip pavyzdį pačios situacijos, nes aš nežinau gilį jos. Ta, kad 12 metų ir nu, čia nieko nesako. Todėl tai keičiasi, mes ne visada pasiruošę tam, kad bus kitaip, iš tikrųjų. Tai va čia ir gaunasi, kad eis, nu, sakykime, kad yra per mūsų 2 metus, 3 yra aistra, pavyzdžiui, sakykime. Mes turim žinoti, kad jos nebus. Kad nebus tokio pliūpsnio. Į ką mes įkeisim? Jeigu mes tikėsimės, kad bus, ir kai nebūna to, mes nusiviliam. Ir mes gyvenam prisiminimas, kaip buvo, kaip gaila, dusvojam. O realiai reikia keis, bus tada supratimas bendras geresnis. Mes per metus padėsime, suprasime viens kitą, padėsime viens kitam ir mes ten. Paskui atsiranda vaikai, tai nebus, aišku, dviesiai, jau ką nori daro tokie, ne, jau yra vaikai, bet yra užsakius mokinatės, kaip tas vaikas komunikuoja naują gyvybę pasaulio. Tai yra tokie laiptukai, santykių laiptukai, šeimos laiptukai, kurį jūs visą augat per jos. Ir tai yra viskas kitaip, paskui jūs tampa ten seneliais, ne pas prosenelis, tai yra, o mes tai bijom pasent, tai bijom ten dar kažko, tai bijom geismą netekti, kažkas nu absurda. Tai yra transformacija ir viskas transformuojasi. Automobilis gražus, blizgantis, transformuojasi į laužą tokį, nesurudysi, kažkas kita dar, medis sėklo transformuojasi į medį, kur galbūt ten kriaušės, obaliai ir maitins jūs. Yra, viskas visur vyksta evoliucija, transformacija, viskas keičiasi, kinta. Mes tiem pokyčiam nepasiruošim. Ir mes su tai būnam, valgom, ėdam, nesportuojam, tinginio, boh, man ten kempinki, viršsvaris, ten krūvo visokių ten lygų, o, nieko savo. Tai va čia yra nepasiruošimas. Ir todėl aš mokinu bazę, aš duodu stuburą. Viską kitą, kaip ten palikti, pasakyti gražiai, ar dar kažką, kaip aš sakau, eikite oratorystės kursus. Čia jūs galite rasti pilną tokių dalykų. Bet aš duodu stuburą. Vertybės, kaip mąstyti, kaip keistis. Tai va, Nidai, kuriuos sakinėjau, kad jeigu būtų kitas, nebūtų problemų išėjti, nu, parašo, nežinau, ką jam pasakyti. Aš gi sakau dar kartą, supraskit mane, aš jūs suprantu. Kai būtų Brad Pittas pasiūlęs draugauti, surastum, ką pasakyti. Čia yra, kad nėra į ką keisti. Todėl ir vat, atrodo, kad vat, jeigu vat, tai pasakysiu, bus fanai, tai dabar, tiesiog tai bus nebesvarbu. Supraskite, kad tai, kaip jūs dabar gyvenat, ant kiek jums tai nepatiktų, įsirinkit kažką gyvenime, nu, vat, kas, nu, šito netiduočiau. Nu, vat, ką nors. Nu, neaišku, ne vaikus, ne mamą, ne šeimą, bet nu, ką nors, nežinau, mėgimą suknelę, ten, mašiną, kažką. Ir dabar bam, jūs 10 kart didesnį. Nu, žinau, kailiniai triušio į šinšilos, arba ten mašina Volkswagenas į Bentley. Jūs pakeist per sekundę. Neikėtų nieko aiškinti. Arba jūs dabar važiuojate, gal automobilį žiūrit man į palangą, jums tik tai ras, žinutė, jūs laimėjot bilietą į, nežinau, Bora Bora. Ten yra tokios salos, o lagūnos tokios. Bora, bora. Bet reikia dabar apsisukti ir važiuoti rostą. Ir jūs važiuojate rostą iš karto. Jums neįdomu nieko. Suprantat? O taip. Taigi, matau, kad jūs aktyvus, smagu, bet aš noriu viskai praeiti per tą vertybės. Nes tai manau, kad labai svarbu. Ir noriu šiek tiek jūs irgi... Nes kažkas iš jūsų, nu, jūs visi maniškiai, jūs mane žiūrit, bet dar kažkas taps labai artimas. Prisijungs prie mano, prie mano projektų. Taigi, pirmą vertybę, ką norėčiau papasakot, ką reiškia, tai yra viskas svarbu. Nu, ir skliaustukose norėtųsi parašyti pusiausvyrą yra balansas, dėsnis. Ką reiškia viskas svarbu? Pasakysiu, kaip tai atsiliepia mūsų gyvenimą. Pastebėjot, kad yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, buvo susifokusavę tik į šeimą. Nu, dažniau tai moteris, bet į šeimą. Tai yra vaikai. Ir dabar jos atsiduria ant kokio nors lenkščio. 50 metų, 40 metų šeimą ir jos nesupranta.
nesupranta pasaulio, nei gali savim pasirūpinti, nei realizavo savo potencialą, nes potencialas nerealizuojamas pas vaikus. Vaikai yra atskiros asmenybės. Jūs duoti tik tai, kad lengvai vesti gyvenimą. Taip, ką aš įvedu savo komandą, savo darbuotojus ir toliau. Tai yra jokio skirtumo. Visiškai jokio. Tai, kad iš jūsų per jūs atėjo, tai neduoda jums didesnių teisių į jūs. A jeigu jūs manote taip, tai labai nusivilsit, kaip išauks ir pasiūs jūs ir išvažiuos kur nors. Ir neskambins du metus, o tada suprasite ir laužysite labai jūs. Tai, kad taip yra ir kad jūs išlaikyti, bendrauti, komunikuoti, reikia labai daug pastangų, kad tai būtų ne prievarta, kad tu privalai, nes tu mano ten sūnus ar dukra, o tai kad tu nori. Jeigu nori, atvažiuok per Kalėdas. Jeigu tik taip pats nori. Ir aš nepyksiu ir nemanipuliuosiu ir taip toliau. O kiek tokių šeimų žinot? Taigi, ką reiškia viskas svarbu? Dažnai žmonės mane klausia, o tai kas svarbu karjera, o kas yra realizacija, o tai šeima, taip toliau. Jie nesupranta esmės. Kai jie taip klausia, jie bando pažeisti patį pagrindinį dėsnį pusiausvyros ir balanso mūsų visatoje. Nu, karminis dėsnis, atoveiksmių dėsnis, priežasčių atoveiksmių. Bet toksai dėsnis įsaligoja, aš labai jį gerai aiškinu per sinchronizaciją. Jeigu sėklą įmetat į žemę ir žemė sausa, neišdygs. Jeigu jinai per dregna, neišdygs. Bet jeigu tam tikros sąlygos, jinai sinchronizuojasi su dirva, su ten visais mikroelementais ir išdygti gali gražiai gėlė. Tai yra, sakykime, pusiausvyros ir balansas, kad viskas atitinka, bet daugiau man sinchronizacija. Tai vat mūsų gyvenime yra viskas svarbu. Kažkas paukoja šeimą, kūną, poilsį, karjerai. Ir kai jis turi 40, ten, 50, ten, keletą milijonų, jis nieko kito daugiau neturi. Kitas paukoja viską, aš būtent sako paukoja, nes kažkam atrodo, kad vertybė dėl šeimos yra didesnė negu dėl karjeros, dėl savęs, taip toliau. Kitas paukoja, man tai taip pat disbalansas didžiulis. Dėl šeimos. Jis neturi visų kitų dalykų tada, jis neturi finansiškų, sveikatos taip pat, ten, nematęs pasaulio, taip toliau. Kitas su save susifokusuoja, tai daugiau, pavyzdžiui, sportininkai, ne, gražus, fainas, pasportavęs, bet finansų nėra, šeimos nėra nieko, ne viskas jis save, pavyzdžiui, ne, jis savo tą sportininkų karjerą. Aš kalbu kaip pavyzdžius. Suprantant? Virginijo, nusiųsk Nidai Ignavičiūtei nuorodą dėl mokymų. Arba susisiekite, parašykite privačią žinutę čia Facebook'e. Pranat, todėl viskas yra svarbu. Ir aš matau tos žmonės, kaip jie yra, kaip jie sako, pas mane ten du vaikai, man ten 55, aš dabar noriu savo potencialą. Taip, nes tu 55 metus to nedarėjai. Tai dabar tu gali atiduoti viską čia. Nors buvai prieš tai atidavus ar atidavęs į šeimą. Kitas į karjerą, sako, aš nebenoriu dirbti, aš noriu džiaugtis gyvenimu, bendrauti ten su vaikais ir taip toliau. Taip, nes tu viską ten atidavai, dabar tu bandai vėl disbalansą įvesti. Vėl. Todėl viskas svarbu, kas reiškia, ką reiškia, Virginijau, jūs privačiai susirašykit, ką reiškia, kad mes viskam turim skirdėmėsi, tada nebus disbalansų ir mes to lygiai, gražiai, sinchroniškai auksim per gyvenimą. Mes rūpinamės savo emocinę būseną. Man labai dar patinka dabar kažkaip užkabinoma tas intelektas. Tai yra verslo intelektas, psichologinis intelektas, emocinis intelektas, ne? Sakykime, fiziologinis, biologinis, tai yra supratimas. Tai yra aš giliai turiu suprasti, kas yra maistas. Aš turiu, nes aš dėdu į save jį. Aš turiu suprasti, kas yra mano kūnas, kaip jis veikia. Kaip jis funkcionuoja, ko jam reikia, ko trūksta, kad jis būtų jo geras. Tai aš turiu labai gerai suprasti žmonės, tai jų psichologiją, jų poreikius. Aš turiu suprasti. Toliau aš turiu suprasti pasaulį, ko pasaulio reikia žmonių, kodėl vyksta, kas vyksta, krizės, karai, marai, badas, bet to pačiu ir yra daug gražių dalykų. Toliau aš turiu suprasti, ką aš galiu daugiausiai, kokie mano talentai, ne? Kam aš atėjau, ką aš galiu padaryti, ką aš noriu daryti pasaulį, ko aš noriu palikti pas savęs. Turiu suprasti šeimos santykių, turėti intelektą, santykių intelektą. Tai pasakykit, kažkas nėra svarbu. Nu, galbūt, jeigu jums 18, tai ten galbūt svarbu tik tai gal pinigai arba linksmybės, ne? Jeigu jums ten 50, gal jums svarbu, kad vaikai jūs aplankytų, bet jūs suprantat, koks dalykas svarbus. Jeigu jūs dabar, nuo šios akimurkos, aš tai savo komandą visada stengiuosi išugdyti tame, bet va, kas yra, viskas svarbu. Tai yra ne pirma ar ne paskutinė, bet čia yra viena iš vertybių, kurie bus mano gyvenime ir bus gyvenime tų žmonių, kurie aplink mane. Viskas yra svarbu. Ir jeigu žmogus sakys, man nesvarbu, aš turiu virsvarį, man nesvarbu, aš važinėsiu troleibusu, man nesvarbu, pinigai, aš noriu čia daryti, jis iškris iš konteksto. Aš negaliu sakyti, kad aš jam neleisiu.
Taip, bet aš jį su juo kalbėsiu labai rimtai, nes jisai nukentės vėliau. Taip jisai pasieks tam tikroje sferoje didesnių rezultatų, nes visą dėmesį, visą laiką, visą energiją duos tenai. Bet po to pasibus problemas kitur ir jisai vėl ten atiduos energiją, o čia nebedarys. Čia kaip tas pats, kaip, nežinau, badauti vietoj to, kad gerai maitintis. Arba ten, nežinau, dietų laikytis vietoj to, kad prisižiūrėti maistą. Tai va čia ir yra va, šitas dalykas labai svarbus. Ir ta vertybė, jinai nėra įgyjama, jinai nėra nuperkama, jinai nėra tokia statinė, kad op, aš ją turiu. Mes turime dirbti kiekvieną dieną su ją, mes turime dirbti pastoviai. Viskas svarbu, ar viskas mano gyvenime yra subalansuota. Ar aš judu, sportuoju, lavinu save, myliu žmonės, padedu žmonėms, turiu rezultatą, versle, projektuose kažkur, mano santykiai gerėja, aš suprantu daugiau geriau žmonės, aš pažįstu tą pasaulį, aš žinau, kur einu, aš turiu strategiją, aš laikausi plano. Prantat, kiek yra daug dalykų? O čia yra viskas svarbu. Viskas svarbu. Ką manot? Kaip jums tokia vertybė? Jeigu visi turėtų tokia, kaip būtų? Parašykite. Aš paskaitysiu komentarus ir Skype'ą. Evaldas užklausė, paklausė Evaldas Petrauskas, ar pas jūs mokymuose yra strategijos patarimai, kaip žinai savo tikrąjį tikslą ir kelio savo gyvenimą. Visiškai taip. Savydos ABC 3 mėnesiai. Ten aš duodu, kas yra talentas, kaip jūs aktyvizuoti, kaip atskirti idėjas, kaip generuoti idėjas, visiškai viską. Bet ten reikia tiesiog aklai bukai vykdyti, ką aš sakau. Tiesiog paprasčiausiai, dirb su savimi. 3 mėnesiai. Nu, tai bus geriausia jūsų gyvenime investicija į mokymus. Nu, aš tiesiog žinau tai. Virš 1000 žmonių praėjo, tai nu, negali tai meluoti. Tai yra geriausia investicija į mokymus jūsų gyvenime. Plius jūs nieko nerizikuojate, 3 pamokas pažiūrėti, sakot, ne, aš nenoriu to žinoti, man to nereikia, mes gražinam 100% pinigų. Nėra rizikos. Plius, sakau, iki pirmadienio jūs galite dar gauti, nežinau, kas Virginijus pasiūlys kainas jums, bet nuo pirmadienio nebebus kaina. Savykdos ABC kaina 700 eurų, viskas. Nebebus jokių 399, 550, tiesiog nebebus. Ir patikėkit, kas praėjo, sako, aš mokėčiau 10 kartų daugiau. Jūs susisiekite su išmokykliečiais, kas mokinosi, tiesiog jūs netikit manim, susisiekit su tokiais žmonėmis kaip jūs ir taip toliau. Taigi nėra problema. Taip, ok. Per Skype aš pažiūrėjau, atsakiau, Evaldui ačiū už klausimą, jo, jis geras, manau, kažkas irgi tą galvojo. Nu, matot, aš strategas, aš reikia suprasti, aš nesu smulkių dalykų specialistas, aš nesu tas, kuris ten marketingas, kaip ten pamedituoti, tai reikia ir to būtina. Ir jeigu jums reikia, jūs eina daryti, yra tam specialistų. Aš duodu stuburą, gyvenimo supratimą, kad suprasti, kaip petis, tai ir aš mokinu mąstyti, nesupykit. Visi masto, bet suprantat jo, kad galima mąstyti dar kitaip. Tai yra matyti sprendimus visur, suprasti, kas yra kas. Nu, sakykime, jūs pabunda, o žinot, pabudės. Nu, nušvytės jo, bet nušvytės kitokią temą. Jo, pas mane irgi taip pat yra mano autorinė lentelė, kaip žmogus vystosi. Iš mokykliečiai žino, pirmas lygis visą žinį. Tie, kurie viską žino, viskas aišku, paliekam ramybę. Jie viską žino, kas kaltas, kas blogas, kaip ką, kodėl nepasiseka, kodėl pasiseka irgi žino. Paskui yra nežiniukai, paskui mokiniai. Yra va tas, kur pabunda, pabūdės lygis. Ir jūs jį patirsite, jeigu gerai būsit mokiniai, ir jūs suprantat visų dalykų esmę, jums aišku. Nebelieka streso, nieko žinot, ką daryti, kaip eiti. Toks ir tikslas mokymų. Taip. Nu, va, Romas jau iš ką rekomenduoja. Savykdos ABC, prašau. Vat su Romui parašykite. Nu, ir paklauskite. Tiesiog žmogiškai. Romai, kaip tau? Padėjo. Ką supratai? Kaip yra? Vat. Ašgi tą ir skatinu. Man nėra gi taip, kad kažkas įsigijo, tylėkite. Aš skatinu tą bendruomenę. Kuo daugiau mūsų tokie, kurie va, turi tokias vertybės. Aš dar papasakosiu 3-4. Togi geriau gyventi. Nu, geriau gyventi, kai žmogus sažiningas, atviras, skaidrus, mylintis, ne, taip toliau, kuris va toks, taigi, nu, tiesiog tu neturi baimės. O kai gyveni, kai žmogus nežinai, ko tikėtis iš jo, o dažniausiai ką nors blogo,
Nu, liūdna gyventi. Taip, Judita, Jurgita. Ir kita situacija tokia, kad jinai nesvarbu, kiek kartų įsiskyrus ir čia nesmė. Jau dabar nuėjai M2, jinai pergina dėl amžiaus ir turi draugą ir nori vaikų, o draugas nenori. Nu, žada. Nu, žinot, aš iš vyriškos pozicijos pasakysiu jums tokį dalyką, kad jeigu tau patinka, tu pasiryžęs, tu neturi tokių dalykų, kaip, nu, ašgi pat žinau, nu, atėvi man, ašgi turėjau santykių, tai irgi mangi M3 dabar, ne, tai aš mačiau per gyvenimą, ne. Ir tu nėra jokių tokių, kad pagyvenam, susipažįstam artimiau. Čia ir moteris taip sako. Tai yra reiškia, jūs nenorit būti kartu. Jeigu nenorit vaikų, nenorit vesti, nesiperša vyras, siūskit po Vilniuje. Jūs nenorit būti kartu. Viskas yra pateisinama. Ir iš tikrųjų dabar, jeigu žiūrėtų mus, ir aš jam tą patį pasakyčiau. Ir jis žino, kad aš teisus. 100%. Nu, pavyzdžiui, taip pat ir su vaikais, su viskom. Tai yra viskas pasiteisinama, tai mes gal finansiškai nepateisim, a man dar reikia, a, na, o, kiam 2 minus 6, tai jiem dabar kiek 3, 6, 8. 3, 6 metai. Tai kada jis nori? 9, 5 vaikų susilaukti. Vėlgi, žiūrėkit, vertybės. Jis nenori, jūs norit. Nekankinti viens kito. Nu, ar įgimintas sako, kad praėjęs mokymas, puiku. Va, Aurimas, va, Davidė rašo, viskas į gerą. Nu, matot, va, labai ačiū jums, kad jūs. Taip, Justina, jūs vyksta internetu į pirmadienį, antradienį, 9 vakaro, galite iš bet kokio pasaulio taško žiūrėti, plus, jeigu nėra laiko, tai 9, nu, tarkim, vaikai, dar kažkas darbas, jūs gaunat antradienį įrašą, galite žiūrėti jį. 3 mėnesiai, 24 pamokos, 48 valandos. Praktika, teorija, metodai, 12 testų savęs pažinimo, viskas, ko reikia žmogui. Aš tą kursą kūriu, galiu sakyti, visą gyvenimą. Ir tai yra, nu, bomba tiesiog, jisai, nu, bomba, aš sakau, jis pakeisiu su gyvenimu. Nu, pažiūrėkit, kokie atsiliepimus. Draugai, myliu jūs, super, šaunoliai, kad jūs aktyviai tai prašote, kad patiko, praėjo, jo. Nu, va, Ginta rašo, kad tik reikia dirbti su informacija, būtent šaunu. Sažiningai, ne, kad reikia dirbti. Reiškia, kažkokį momentą nedirbu, bet kokio reikia, taip. Čia ne šau, čia ne koks ten tas, Eurovizija, kur šį, o, kaip, čia reikia dirbti. Eglė rašo, taip. Jurgita, prašau. Va, Nėrius, padės nusipirkti mokymus, nežinau, Nėriau, pas mus dirbi jau, su mumis, super, jeigu taip, super. Va, Nijolė, pas mus irgi taip pat galit. Imkite mokymus. Va, Rima galite parašyti, taip. Davilė gali padėti, super. Ir Rytis, taip. Va, Ernestas, Laura, nu jėga. Jo, mūsų čia daug. Vis daug tik mūsų daug, o daugies. Žinot, aš kaip sakau, aš tik įsibėgėjau. Tikiuosi jūs irgi, nu super. Na, aš laimingas, jėga, jėga. Taip, taip. Mes kaip šeima, man tas patinka. Nes, dar kartelį. Artimas žmogus yra pagal vertybės, ne pagal kūną, ne pagal gyvenimo adresą. Artimas mums žmogus, kuris mums patinka, mus norim būti, pagal mūsų vertybės. Yra alaus mėgėjų vertybės, yra krepšinio vertybės, ne, vat kaip krepšinis kažkas prašė, Žalgirį pasveikinti, vat jam taip yra svarbu. Ir jis sutars, o mes, pavyzdžiui, savijūdos manijakai, ne, pavyzdžiui, realizuoti save norime. Norime daugiau visko, norime visko maksimaliai, norime, kad viskas būtų svarbu. Norim būti laimingi. Vat mes tokie, vat. Ir mūsų tokios vertybės. Aš tikiuosi jūsų irgi taip pat. Ok, super. Gerai, tada važiuojam dar. Aš noriu keletą, jo, man labai patinka, kai jūs bendraujat, man patinka tai labai, kai jūs atviri, rašote. Super, super. Taip, pažiūrim Skype'ą. Taigi, gerai, aš pabaigai tada paimt, noriu, galbūt kokią sekančią tokią vertybę paimsim. Nu, galim paimti, pavyzdžiui, man labai patinka šeima. Tai yra mes kaip šeima. Kas yra šeima? Mes nulankus, mes atleidžiam, mes priimam,
mes leidžiam patirti. Na, šeima, nu, žinot, kaip pat šeimo yra vaikas, yra suaugęs, mes būnam kartais maži vaikam, didesniam lyderiui. Čia aš kalbu apie vat, tas vertybės. Kai kada mes būnam uhuhu, nes šeimojo, pabaram, mes šeima, mes nebijom to. Nu, galiu išplėsti, bet aš taip noriu praeiti, nes liko 10 minučių. Sekantį vertybę, man patinka komanda. Komanda, tai yra, mes veikiam kaip komanda, tai yra, mes palaikom viens kitą, mes padedam viens kitam, mes veikiam iš vien. Bet čia jau veikimas, nes šeima tai daugiau toks buvimas, o čia jau veikimas, kaip komanda. Jo, paleidom komandą, nu, žaidimo aikštė. Tai va čia yra toks, mes kaip komanda veikiam. Toliau, skaidrumas. Skaidrumas, kad aš skaidrus. Kas yra skaidrumas? Tai yra mes visiškai skaidri kompaniją tapsim. Mes pasakosim, kaip mums sekasi, nesiseka, mes neslėpsim, kiek mes uždirbom, mes neslėpsim nieko. Mes rodysim, pasakosim ir taip toliau. Aišku, nu ne tai, kad mes teisim į televiziją, nu, pakvies televiziją ir televiziją galim papasakoti, bet mes būsime skaidri kompanija. Mes nebijosime pasakyti, kiek mes uždirbom, kiek mes sumokam mokesčių, tai aš noriu, kad būtų kompanija visiškai skaidri. Toliau, sąžiningumas. Mes jau čia kalbėjom šiandien apie tai. Sąžiningumas, tai yra aš visada sąžiningas su kitais. Aš sąžiningas su savimi. Tai yra ta vertybė irgi reikia ugdyti, nes sunku. Fainai pripažinti, kad aš smagus, kaip man pavyko. Bet kur aš buvau nevykėlis, man sudėtinga tai pripažinti. Sudėtinga. Todėl sąžiningumas su savimi ir su kitais. Propaguojamas, ugdomas, daromas, kad būtų maksimaliai. Toliau, progresas. Progresas yra tai, dėl ko mes iš jų susirinkom. Aš manau, mes atėjome čia į žemę. Ten kažkas apie Dievą klausimą uždavė, bet toks sukonkretinkit jį. Todėl mes atėjome čia dėl progreso. Nebus mūsų kompanijoj, komandoj, ten šeimoj žmonių, kurie atėjo šiaip pabūti. Tiesiog jie iškris iš konteksto. Nes vertybės turi būti, kad aš atėjau tap didesnis. Aš atėjau aukti. Aš atėjau progresuoti. Aš atėjau rytoj būti didesniu negu šiandien. Aš atėjau ten kas met, nežinau, ten patrigubinti savo pajamas, žinias, išmintį, džiaugsmą, laimę, bet ką. Tai yra progresuoti. Ir va tokius dalykus, va, aš dirbu su tom, galvoju, mes susirašysime, visi tai žinosime, aš rašysiu, mes kalbėsime ir taip toliau. Kas dar, ką jums papasako dar? Nu, manau, kad dar papasakosiu apie tos pokyčius, apie mokymuose pokyčius. Kad taip, okei, pažiūrėsiu jūsų komentarus. Labai sakau, man patinka, kad jūs tokie aktyvus. Taip, Arniesta, ačiū, Laura, ačiū. Jo, už tai, kad praėjote, super. Va, Aurimas Klaipėdos apskrityje, prašykite privatę, super. Taip. Artūrai, įsimokėti ten irgi galim. Mes duodam dalinį mokėjimą. Taip, mes duodam, aišku, mes einam į tą, bet, nu, reikia kalbėti. Mes visada bendraujam tiesiogiai telefonu, įsiaiškinam poreikius, kaip ką, nes pasakysiu, kokią problemą su įsimokėtinai. Dabar nieko nenoriu žaisti, bet tiesiog, kai tu susimokė, nu, tu atbūsi, nes tai yra vertė. Tai yra vis tik, tai aš manau, nu, nežinau, tai didelė suma taip nepasakysi, kiek aš išleidęs mokymams, tai tiesiog, tai yra, nu, aš kažkada skaičiau, kai litai buvo, tai buvo 300 tūkstančių. Tai, nežinau, daugiau tikrai nuo to laiko, kai litai čia pasikeitė, tai aš tikrai dar daugiau išleidau, tai ir ruošiuosi dar daugiau išleisti. Tai, todėl, kad čia principinis dalykas, kuo daugiau išleidė, tuo daugiau gauni. Visos tas baimės apsigauti, taip toliau, jos tik tai 2-3 kartus, kai tu padarai, investuoji mokymus brangius, tu iškart pradėti supras, kas yra kas. Nes kai tu sumoki brangiai, tu gauni tikrai brangią informaciją. Kai gauni pigiai, gauni pigiai. Ir kokia problema yra kaip dalinis mokėjimas arba įsimokėtina yra taip, kad kaip jau ten pasiryžai, susimokėjai, viskas ok, bet kai tu moki kas mėnesį, pavyzdys, netaiko kažkai uždavė, nu, kažkas uždavė, vyras kažkoks, netaiko pačiam, bet sumokė po to gal, ai, pamiršai, tai vasara, tai atostoga ir uždėlsi. Ir paskui galvasi ir pačiam nepatogu, nes kaip ir pasižadė ir prieš save gėda. Ir skambina, primena, nu, kad ar nori tęsti, ir jau užsivėlini, jau slenka kitas mėnesis, reikia dar ir meti. Ir nedaini. Problema gi ne piniguose, problema, kad jūs daėtumėt. O pinigai nustato tą vertę, kai atiduosi, nes kuo daugiau atiduoda, tu daugiau jūs paima. Nu, čia bus pasiausia balansas. Nu, negali būti mokymai vieno euro vertės,
kaip milijono duoti žinių. Nu, neįmanoma taip. Neįmanoma nuvažiuoti su troleibusu kaip su Bentliu. Bet mes, aišku, taikom. Tiesiog kiekvieną situaciją peržiūrėjom. Mes visus mylim. Mes nuo 14 metų startavo iš mokyklą. Mes susisiekėm su visais. Ir perskambinam kas met, net ir pirmą kursą, klasę. Dabar yra 16 kursas. Tik iš mokyklos yra dar versas ABC, santykio ABC, bus dabar emocijų ABC, bazinis savivaldos ABC. Bus kitais metais įvadas į gyvenimą jaunimui. Nu ir visko kito bus, bet esmė tokia, kad mes visais bendravom, visus perskambinam, paklausim, kaip sekasi, kaip ar taikai, ar pasikeitė gyvenimas. Nes mes jūs mylim. Iš tiesų. Nesiunčia meilė visam pasauliu. Aš visus siunčiu meilę. Eik padaryk ką nors dėl žmonių realiai. Ką tu čia siunti? Padaryk realiai. Žmonės išprotėjo. Tiesiog mane tai... Čia ant tiek užpudrina smegenis, kad žinai, vat aš tą susirinkamės ant pievelės ir siunčiam visam pasauliu meilį. Eik ką nors išplauk gatvę. Eik padaryk ką nors. Sukur ką nors žmogų, pagerink gyvenimą, nors vienas žmogus siunčia meilį. Tinginiai. Jurgita, su jūs susisieks. Prašykite į privatą, jeigu nesunku, nu arba parašys jums mano komandas, kažkas iš komandos ir papasakos. Prisijunk paprasta. Nieko nereikia. Reikia nu, tiesiog sumokėti pinigus ir mes rūpinamės. Mes išmokinsim jūs prisijungti, pasakysime, ko reikia, kokio ausinių, mikrofono, prijungsi prie mokymų sistemas, ten jūs matysite visus video, spausite, žiūrėsite, pauzę, galite prašyti klausimą, viskas pačiam aukščiausiam lygyje, kur jūs niekur to nerasite. Nu, jūsgi, nežinau, tikiuosi, jūs mane jau pažįstat. Aš nemoku susitaikyti su šiaip savo. Nu, man neišeina. Man turi būti viskas svarbu. Man viskas svarbu, tai man viskas svarbu. Jūgi matėt, ką rašo žmonės, sako, nu, rekomenduoju visiems, nu, tai kaip. Varima rašo realiai, nėra lygių LT, va čia man patinka šitas, va čia, žinokit, citatą jums dabar norite, jums išardysiu tokią vieną citatą, jūs žinosit visi. Bet pažiūrim, ką Rima parašė, man pirmas sakinys patiko, Evgenijos mokymams nėra lygių LT, gelvėliau bus. Ok, aš jau daug metų mokausi, praėjau daug įvairių kursų, bet pas Evgenijų besimokant daug greitesni rezultatai. Labai sudėkinga. Rima, ačiū. Labai smagu. Ir dabar žiūrėkite, kas yra. Labai gerai pasakė. Mane ant tiek taip sumotyvavo Rima. Ačiū. Mane sumotyvavo, kad nėra lygių, bet gal bus. Ir aš taip žinot, suprantat, kaip fainai. O dažnai žmogus sako, ką, nesąmonė, nebus, aš jos ten uždrausiu. Jo, mes kaip nemėgstam konkurencijos, aš dievinu konkurencijos, nes jis skatina mane aukti. Ir dabar žiūrėkit, kokia yra labai tokia citata kvaila. Aš pasakysiu, kokia jinai tikrai turi būti. Blogas tas mokinys, kuris neaplinkia mokytoją. Ir žmonės sako, o kaip fainai, bet tai ne fainai, tai visiškai kvaila citata. Blogas tas mokytojas, kuris nelabina ar neauga ir jo mokinys jį aplinkia. Suprantat? Nu, pas kokius mokytojus norėtumėt mokintis? Evgenijus, kuris sukūrė kursus ir gerai. Nu, viskas. Nu, yra čia daug tokių. Vieną atkūrė seminarą valandą ir jie veda 10 metų. Jūs iš manęs to tikitės? Ha, špyga talkota, kaip pasakė vienas herojus. Nesigaus, aš einu toliau. Todėl, Rima, stebėkite mano veiklą, stebėkite mano projektus, jūs nenusivilsit. Vis bus naujau, naujau ir naujau. Ir jeigu jūs praėjote, va, tai iš mokyklos savytos ABC, ragi naujų kursų, eikite, ten kitas rakursas, ten yra kitas aš, naujesnis aš, yra naujas projektas ir taip toliau, taip toliau. Todėl jūs žinokit, būkit budrus, viskas keičiasi, aš laikausi žodžio. Tai irgi viena iš vertybių, aš nežinau, kaip jas suformuoti. Nes laikyti žodžio, tai toks kaip laikytis principų, aš nežinau, ne to. Tai vat aš noriu kažkokią suformuotą vertybę, kad žmogus pasako ir padaro. Nu, vat kažkaip taip, bet nei garantija niekas netinka. Ieškau dar. Tai va, Asta rašo irgi, kad kas norite sakyti savo santykius. Super, šaunuolė, aktyvus. Mantas rašo taip. Ok. Okay. Viskas, okay. Gerai, draugai, žinokit, lygiai valandą ir minutę. Raz dva ir mokymas, jau man tai taip, visiškai teisingai, pažiūriu Skype'ą.
Ok, viskas. Dabar tada pokyčiai kokie. Jeigu jūs mane stebite seniau, jūs žinote, daug kas, aš visada sakiau, 14 metais mano mokymai, jie dar buvo, ten tęsės iki 9 mėnesių, nors buvo planas mėnesis, aš juos keičiau, formavau ir suformavau 4 mėnesių, tos pagrindinius. Yra 2 mėnesių santykio ABC, yra versas ABC, irgi 2 mėnesiai plus mėnesis, jeigu jūs įsigijate su palaikymu. Ir visi kiti mokymai jūs rasite mano e-shop'e. Bet kas dabar vyksta? Ir tai bus nuo pirmadienio. Nuo pirmadienio mes nustojame žaisti su išpardavimais, iš ankstinė registracija ir taip toliau. Nustojame taikyti visokios ten 30, 40, 50 procentų nuolaidą. Nu, tokių nuolaidų mes netaikydavom, bet pavyzdžiui, mėnesį prieš, jeigu tu darai iš ankstinė registracija, tu gauni geros kainos garantiją, tarkim, 399 ir taip toliau. Nors kainuoja, pavyzdžiui, ten 500 ten, arba 600. Na, arba 700 ten įvairūs yra. Ir mano kasmet mokymai brango, nes aš juos tobulinau, koregavau ir taip toliau. Jie gerėjo, tobulėjo. Žinot, kaip automobilis, ne, vis geresnis. Daugiau privalumų. Ir dabar aš atėjome tokį tašką, kad aš kuriu naują projektą ir mano universitetas, iš mokykla tampa universitetą, aš manau, kad 20 metais aš jau statysiu tikrą mūrinį universitetą, laisvo proto žmonių. Ir iš mokykla ir visi tie mokymai, jie tampa viena dalis mano projektų ir yra kitas projektas, kur tie mokymus galės kleisti tie žmonės, kurie praėjo ir užsidirbdo iš tų pinigų. Tai yra visa sistema tokia. Dabar jinai kūrėma, jinai daroma, jinai jau funkcionuoja, mes jau turim, sakau, rezultatą. Ir šiais metais aš neįsiu viešai, įskyrus tik tos, kurie atėjo į mano mokymus. Jeigu jūs praėjot mano mokymus, jūs visi galite mūsų parašyti, prisijungti ir jūs galite dalyvauti. Aš į viešumą neįinu, nes man reikia žmonių su tom pačiom vertybėm. Tik tai taip. Ir aš nepriimsiu nei vieno žmogaus į šitą projektą, niekas negalės nei prisijungti, nei uždirbti pinigų, nei pardavinėti mokymus, nieko, kol jis nepraėjo mokymą. Nes tik tos pačios vertybės. Yra komanda, jūs galite įsirinkti savo, gal kažkam net aškai nepatinka toks labai protingas, ne, jūs rasite kitų žmonių, fainų žmonių, nuostabių žmonių pagal savo tavo emociją, empatiją, įvairiai. Bet tiesiog tai bus daug žmonių, jūs turėsite partnerius, jūs turėsite šeimą, jūs turėsite palaikymą ne šiaip savo kartą į mėnesį, kažkoks seminaras ten, čia tik, nu, palaikymą, ne 24 valandas, bet turėsite tą komandą, tuos žmonės, nu, tiesiog bus tikra šeima, tikra komanda. Nes taip aš matau, kad mes galime pasiekti daug. Ir aš noriu tikrai absoliučios kokybės, absoliučios gėrio, tikslumo, visus tos vertybės. Todėl nuo rytojus nebebūsiu jokių nuolaidų. Vienintelė nuolaida bus, kad yra 10 procentų. Ir ką darysime per tokius, pavyzdžiui, šitus webinarus, būtent tiem, kas prisijungs, bus, aš darysiu maksimalę 20 procentų nuolaidą. Kada jie bus, nebus plano nieko. Nes aš daugiau vis paneriu į tą projektą ir vis mažiau čia būsiu. Aš kaip ir minėjau, kad vis mažiau. Aišku, turiu energijos, ateina gerų idėjų, užduoti kažkas klausimą, ar aš rašau kokią nors transliaciją, tai iš mašinas, tai dar kažkur. Nu, kitiem gal nepatinka, nu, bet man tai nelabai svarbu. Tiesiog aš manau, tai verta sužinoti žmonėm, tai padės jiem ir aš rašau. Tai darysiu. Tai vat visko, ką galiu tikėtis, tai yra išlaukti kažkokio webinaro, jeigu norit gauti nuolaidą. Nebebus kitų. Viskas. Taškas. Kodėl? Nu, nes taip yra geriausia visiems. Todėl naudokitės dabar, rašykite iki rytojus, šiandien yra galimybė. Rašykite, gausite tą kainą, dar galios senos kainos, nes galite nueiti mano e-shop'ą, pamatysite, kad jau savidus ABC 700 eurų ir kitaip nebus. Todėl jūs dar galite, nežinau, kiek mano komanda ten nuspręs, kiek laikys tas senos kainos, turiu minį kokios tos kainos, bet va tik šiandien jūs galite turėti galimybę viskas. Nes aš padariau pakankamai daug. Lietuvai nemokamų turinio, mes turim didžiulę bendruomenę ir aš noriu turėti vis daugiau laiko tiem iš tikrųjų, kas sutinka su mano vertybėm, tie, kas iš tikrųjų myli mane, aš juos myliu, aš noriu vis daugiau skirti laiko, nes mūsų 10 000. 10 000. Dar ne visi aktyvus, kiti stebė, kuri masto, ne visi nori prisijungti, bet visgi jie prabalsavo už tos pačias vertybės. Pinigai, savo laiku, savo mokymas, jūs irgi gali būti tokie. Todėl manau, kad absoliučiai logiškai yra logiškai kreipdėmėsi tą, kas tave myli, kas nori tavo žinių, negu man dabar eiti ir stengtis įtikti visiems, daryti superinės nuolaidas, taip toliau. Kam? Aš turiu daugybę jūsų, vat jūsų turiu, aš noriu su jumis dirbti, aš noriu, kad jūs uždirbtumėt pinigus, kad jūs realizuotumėt savo potencialą, kad jūs padėtumėt kitiems. Tai vat aš noriu visiems daugiau jums kreipdėmėsi. Kas mane va dabar žiūri, o net tie, kas nežiūri, eit pas juos ir įtikinėti, kaip verta mokintis. Nu, galbūt tu jūs tai padarysite, padėsite man. Tai yra klaida.
Tai vat aš noriu paleisti šitą sklaidą su jūsų pagalba ir faktas, kad aš atsidėkosiu, jūs uždirbsite tokius pinigus, kurių neuždirbsite niekur Lietuvoje. Bet reikės, aišku, dirbti daryti. Bet yra visa sistema, tiesiog sužinosite. Manau, kad daug kas žino. Bet aš sakau, aš neinu viešai tik saviškiam, tik su tom pačiom vertybėm. Taigi, tokia naujiena apie kainas. Aha, Rytis rašo, jo, jisai viską maksimaliai praėjo. Viskas. Palaukit sekundę. Dar čia. Taip, čia klausė Virginijus, kokias dar kainos galioja. Dar šiandien galioja, va šitam webinariu, kas buvo, 113 žmonių, va, jums galioja dar kažkokias tai tas senas kainos. Bet nuo rytojus viskas, tiesiog perspėjo. Taigi, smagu judėti į priekį, smagu, kiek jūsų yra. Šiandien labai laimingas, kai vedžiau, mačiau, kiek iš jūsų rekomendavo. 30-40 žmonių, tai yra maniškiai su to pačiam vertybėm, todėl eikit toliau, viskas pavyks. Mes čia, mes palaikom, mes nebėgam nuo atsakomybės, mes nebėgam pardavimus kažką, mes esame čia, mes skaidrus, jūs galite prisijungti prie mūsų projektų, jūs galite sužinoti apie tai, jūs galite, norite daryti, norite ne problema. Galite tiesiog toliau žiūrėti mane, pirkti mokymus, kuriuos aš kuriu vėl toliau, jokių problemų. Bet aišku, rekomenduoju prisijungti, nes bus linksma, žinokit, bus linksma. Viso, viskas. Ačiū Jums visiems. Ačiū už Jūsų laiką. Man patiko. Tikiuosi ir Jums. Su Jumis buvo Evgenijus. Ačiū ir iki.